Šiandien gavau testavimui naujausią Honda CB1000 GT. Tik atkeliavo į Lietuvą. Kodėl mane sudomina? Čia stovi Fireblade, Honda Fireblade 4 cilindrų variklis. Aišku, deforsuotas kažkiek, bet vis vien 100 PM arklio galių. 4 cilindrai. Legendinis Hondos patikimumas. Labai geras garsas, va tokio tikro sportinio baiko. Bet jis tureris. Čia sport turistas. Tai pradžiai pradėsiu nuo to, ką jūs gaunat. Visų pirma, kaina. Šito motociklo kaina naujo, vat pilnai. Tokios komplektacijos 14,5 tūkstančių eurų. Bet ką mes gaunam? Daiktadėžės eina į komplektą. 4 cilindrų sportinį Fireblade variklį. Quick shifterį. Turbūt daugelis su manim sutiks tikrai gražų dizainą, kokybišką išpildymą, rankinėlių šildymą, LED žibintai, cruise control, USB jungtis, visos apsaugos, kai jūs čia matot, irgi eina į komplektą. Tuoj parodysiu, kaip šviečia šitie LED žibintai. Ai, dar čia be raktų sistema. Tai raktas kišenė, va. Raktas čia. Prašom. Gražus TFT ekranas. Šova era adaptyvi pakaba. Priklausomai nuo važiavimo režimų, ją galima konfigūruoti, minkštesnė ar kietesnė, kaip jums patogiau. Labai piktas žvilgsnis, va taip jis atrodo iš priekio. O čia tai toks aštrus žvilgsnis, savotiškas ryklys. Stabdžiai. Neblogas padangos, Bridgestone, bet taip kabina tikrai neblogai. Dėl daiktadėžių. Tai vat, kas čia per daiktadėžės? Iš tikro, gali patikti, gali nepatikti, bet, kaip sakoma, visada jas galima nuimti. Ir labai lengvai. Raktas gan didelis, matot. Pažiūrėsiu, ar man gausi su viena ranka. Kaip jos atrodo iš vidaus, va, tai pakeliam rankinėlę, paspaudžiam, atsidaro. Čia yra papildoma toks krepšys. Kaip ergonaizeris, pavadinsim, Hondos. Pavyzdžiui, užrakinam. Norim nuimti daiktadėžę. Va, prašom, viskas. Daiktadėžė rankoje. Taip motociklas atrodo be daiktadėžės. Aišku, kitas vaizdas. Jis tampa jau toks sportinis bolidas. Bet man jisai labai gražus. Ta spalva. Tokia deep soul red, nežinau kaip čia ją pavadinti. Kaip atgal sudėti? Vat įdomu, niekada nebandžiau viena ranka, pažiūrėsiu, ar gausis man viena ranka sudėti atgal daiktadėžę. Taip. Va, viskas. Užsirakina ten. Labai didelis duslintuvas. Vat grįžtant prie dizaino, tai jis man net per didelis. Na, čia tas daiktas, kurį galime visada pakeisti. Centrinis pakojas. Turim centrinį pakoją. Stovą, atsiprašau, ne pakoją, stovą. Na, galimai kažkam bus minusas, čia grandinė stovi. Diržo nėra. Grandinė. Na ir va taip jis atrodo iš toli. Priekinis stiklas reguliuojamas ir reguliuojamas viena ranka. Va, pavyzdžiui, galima pamažinti. Keletą padėčių, manos 5 ar net daugiau. Jeigu mėgstat, kad daugiau pūstų vėjo, tai galima taip. Arba pakelt.
Asmeniškai man, su mano ūgiu 1,85 m, jis per mažas. Aš žinau, kad galima didesnį, aukštesnį stiklą užsakyti. Čia jis turi dar opcijų, tai tikrai galima jį pakomplektuoti, kaip patinka jum. Bet aišku, šito motociklo pasididžiavimas tai variklis. Variklis, dainuoja. Tiesiog dainuoja. Aš nesu kažkoks tai sport motociklų fanas, bet su juo, matai, jis perkonfigūruotas kitaip. Jis turi gan aukštą, gan daug traukos iš mažų apsukų ir iš vis nesijaučia, kad čia sportinis 4 cilindrų variklis. Gerai prasme, nesijaučia dėl to, kad jis traukia labai gerai iš karto. Nėra taip, kad reikia sukti ten iki 8-9 tūkstančių, kad jis trauktų normaliai. Ne. Čia vis dėlto litras. Tai va taip iš arti atrodo variklis. Hondos išpildymas tikrai labai gerai. Žinau, kad šitie varikliai, bet čia interneto gandai, aš asmeniškai su to nesu susidūręs. Anksčiau, kai buvo jų, ne šito motociklo, bendrai šitų variklių, pirma partija, ten kokiais ten metais, 3 gal, 2, tai jie valgė tepalus. Daug yra nusiskundimų internete, kad valgo tepalus, bet Honda nebūtų Honda. Jie darė didelę tokią recall operaciją ir Europą, šiaip visam pasauliu. Daug ką teisė, daug ką keitė, bet šitas, jeigu jūs norit nupirkti jau šitą, arba naują, arba Hornetą šių metų, tai jokių problemų su tepalų naudojimo čia tikrai nebus. Jau viskas sutvarkyta, ištaisyta. Honda mėgsta. Jeigu jie jau tikrai randa kažkokį bugą ar netobulumą pas save, čia japonai, jie iškart pataiso tokį dalyką. Taigi, dėl šito variklio, dėl šito emocijų gali būti ramus. Ir metas paklausyti garso. Man labai patinka jo trauka, tas variklis 4 cilindrų, jis absoliučiai neturi jokio drebėjimo. Ir tas geras jausmas, kai pradedi sukt, tai atrodo 4, 5, 6 tūkstančių jokio drebėjimo. Jis kaip per sviestą dirba. Pats įsibėgėjimas, tai, turbūt jis duoda tiek jausmų. Negaliu dabar parodyti pilną galę, dėl to, kad motociklas pravažiavęs tik tai ten kažkas 400 km, tai reikia saugoti variklį, bet kaip matot, įsibėgėjimas tikrai pakankamas. Aš čia atsukau rankiną, aš nežinau, gal 20-30% max ir jis gan gerai įsibėgėja. Kas man dar labai patinka, tai ergonomika. Motociklas atrodo toks sportinis, tu kaip krevetė turėtum sėdėti, bet čia ne, jis kaip sporto tureris, tai kažkoks mišinys tarp sportinio motociklo, stryto, turerio. Tai sėdėsnė labai gera. Nors atrodo sėdynė, pavyzdžiui, kieta, iš pirmo žvilgsnio ateini, tai pažiūri sėdynė atrodo kietai, bet ne, kai tu sėdi ergonomiškai, jokių problemų. Aš ten valandą pavažinėjau, iš vis jokio nuovargio, tai man čia patinka. Manau, galbūt galima kažką tai su sėdynė ir padaryti, jeigu ten keliausit labai ilgai, toli, gal ten, nežinau, 200-300 kažkas pasijus. Bet šiaip man patinka. Ir, aišku, pakaba. Ta šova era, pakaba, jinai kažkiek, aišku, kietoka būna, jeigu labai jau nelygus kelias, bet ją galima perkonfigūruoti. Bet koks yra pliusas, koks yra jausmas, kai jūs važiuojat kely, motociklas tarsi skraido ore. Toks jausmas, kad jeigu lygus, gražus kelias, jis taip amortizuoja viską. Toks jausmas, kad jis tarsi skraido ore. Galbūt dėl padangų, galbūt čia mišinys tos pakabos jausmo. Vis dėlto šova era tai nestandartinė pakaba ir dėl to jaučiamas tas premium komfortas. Sakau, kaip tarsi motociklas skraido ore. Labai geras valdymas, nesijaučia, kad tai sunkus motociklas, litras, kaip sako, jeigu jūs naujokas, nepirkit litro, jūs nužudys. Ne.
Čia prognozuojama galia, labai lengva pajudėti iš vietos, šį sankabą kabina gerai, nesijaučia, kad čia yra kažkoks pavojus, kad jūs atsuksit rankinėlį ir viskas. Ne, tikrai prognozuojama jėga, kažkiek, aišku, patirties reikia, nereikia užsimerkti akis ir varyti. Bet tai yra prognozuojama jėga. Ir pajudėjimas iš vietos labai geras, ypač jeigu žmogus pirmas sezonas, antras sezonas, tai neužges sankryžoje, kaip sakoma, plus quick shifteris. Man patinka, kaip jis veikia ir perrengiant į viršų, ir perrengiant į apačią. Tai laikai gazą, perrengi pirmą, antrą, trečią, iš vis jokių problemų. Va. Dėl vėjo apsaugos, aišku, čia reikia man kito stiklo, jeigu aš keliaučiau kažkur toli, tai man čia neužtenka. Reikia kažkokio turingo stiklo. Va, o mieste manevringas, man patinka. Kas man gal ne visai, kaip, čia reikia turėti omeny, kad 1 litras, 4 cilindrai, tai sąnaudos man buvo per testą 6,5 litrų. Manau, jeigu važiuot greitkeliu, tai gal mažiau 6 jis gal ir valgys. Netestavau kokį ilgesnį maršrutą, bet mieste, taip pagazuojant, ne kaip pensininkas, tai man rodė 6,5 litro sąnaudų. Kas nėra itin daug, nėra itin mažai. Toks viduriukas. Na ir tas Fireblade variklis, man jo garsas, kaip jis dirba, kaip švelniai dirba, ką moka padaryti Honda, tai tas švelnumas, galia, tas premium jausmo mišinys tikrai jaučiasi. Norisi jį sukti, nes jokio drebėjimo nėra, jis jaučia toks jausmas, kad jis moka ir nori suktis. Na, aišku, iki 11 000 gali suktis variklis. Jis tarsi, kaip žinot, senas geras Hondos VTEC variklis. Kai duodi jam apsukas, jis tarsi pabunda. Tai va čia kažkas panašaus. Jeigu norite išbandyti šitą motociklą, tai galite kreiptis į Nippon Auto Vilniuje. Jie kaip tik gavo šitą modelį, tai dar spėsit gal šiais metais ir įsigyti. O jeigu norite daugiau pamatyti mano POV vairavimų, šitą garsą, galę, tarsi jūs jį vairuoja, tai prašom, kažkur šuo neiššoks nuorodą į mano POV video, o aš toliau varau jį testuoti.